Labadiena, gerbėmėjai. Pradedam labai įdomios knygos pristatymą, labai karštos savo turiniu, labai aktualios šiandienos dienomis. Mindaugo Šapokos knyga Karas pakeitęs modernę Europą. Puiki monografija apie Šiaurės karą. Aš vakar vakare pagalvojau, kad kai Mindaugui rašiau recenziją šitai knygai ir truputį užvažiavau ant jo knygos pavadinimo paantraštės. Ar gali vienas karas pakeisti Europą? Pastarosiomis dienomis man tapo gėda dėl savo pastabos Mindaugui. Mindaugas Šapoka yra šios knygos autorius, jaunosios kartos istorikas. Kiekvienas lietuvis žino Šapokos pavardę, tik tai Adolfo. Metas susipažinti ir su Mindaugu Šapoka, kuris 2015 Aberdine apsigynė daktaro disertaciją tema Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Vilniaus konfederacijos genezė 1715 metais. Ir štai parašė puikią knygą apie 18 amžiaus pradžios didžiulį Šiaurės karą, apie karą, kurio pasekoje mums kažkur girdėta Rusijos valstybė pirmą kartą tapo imperija. Puiki faktografinė studija, kurioje pateikiama Šiaurės karo diplomatijos ir karinių veiksmų istoriografinė rekonstrukcija pasitelkiant švedų, anglų, lenkų, rusų, lietuvių istoriografiją. Monografija, kurioje yra daug geopolitikos ir daug karo. Monografija, kuri yra akademinė, jos tiražas tik 300 egzempliorių, tačiau jinai tikrai parašyta ne vieną akademinių stilių, bet ir plačiai visuomeniai, plačiajam skaitytojui tikrai labai puikiai skaitomas naratyvas ir tekstas. Turiu tikrai konstatuoti, kad tai pirmas toks detalus ir informatyvus darbas lietuvių istorijos moksle apie Šiaurės karo eigą ir jo aplinkybes. Karą, kuris yra ne tik mokslo pasaulio dėmesio centre, kai kalbam apie istorikus, jis yra ir mokyklinėme istorijos kurse. Dėl to jis turi tikrai labai, labai plačią problematiką. Todėl labai mėla pristatinėti šitą knygą, kad ir tokiu nemielu laikotarpiu. Todėl pradžioje aš gal paprašysiu pačio Mindaugo pristatyti savo knygą, kiek jis laiko ją rengė, kokios knygos rengimo aplinkybės, kas buvo sudėtingiausia ir ar knyga nėra beprasmė. Aš jau tokį makabrišką klausimą užduotu, ką aš turiu galvoje. Prisiminiau vieno intelektualo pasakymą, jog istorija yra pati geriausia mokytoja, kuri turi pačius blogiausius mokinius. Ar žmonė mokosi iš karo istorijos? Prašau, Mindaugai. Ačiū, Deimantai. Gal pradėsiu, padėkų pirmiausia, kas... Taip, aš esu knygos autorius, bet prie jos ir kiti žmonės prisidėjo. Tai visų pirma padėka ir Deimantui, ir Domininkui Burbai, kurie buvo knygos recenzentai, taip pat daktarui Gintautui Slesoriūnui, kuris trečiasis knygos recenzentas, taip pat redaktoriai Liudai Skripkieniai ir Lietuvos istorijos instituto darbuotojui Mindaugui Maskoliūnui, kuris suderino visus leidybinius knygos dalykus. Šitą temą susidomėjau dar studijų laikais Vilniaus universitete, kur baigiau bakalaurą ir magistrą, ir kuomet reikėjo rinktis baigiamojo darbo temą, Vilniaus universiteto dėstytojas, dabartinis valdovų rūmų direktorius daktaras Vydas Dolinskas pasiūlė pasigilinti į šią temą. Ir pradėjus gilintis 2007 metais, po 14 metų, gimė šita knyga. Rengiant knygą, kažkaip pradedant dirbti prie knygos, nebuvau to sureikšminęs ir atkreipęs dėmesio.
kad 2021 metais, kada galiausiai pasirodė šita knyga, minėsime 300 metų metinės nuo karo pabaigos. Karas baigėsi 1721 metais. Tai šita knyga, manau, tapo tokiu geru įprasminimu to svarbaus konflikto, kuris iš tikrųjų pakeitė visą mūsų regioną ir kurio pasekmes matome iki šių dienų. Tai trumpai tariant, šio karo metu Rusija iškilo kaip svarbiausia regiono jėga, o kažkuria prasme viso karo ir mūsų regiono likimas sprendėsi Ukrainoje, kas labai yra aktualu ir šiais laikais, ir kaip matome, per 300 metų nemažai kas pasikeitė. O atsakant į Deimanto klausimą, jeigu būtų toks paprastas atsakymas, tai turbūt tos istorinės klaidos nesikartotų, tai labai sunku atsakyti. Galbūt dalis visuomenės pasimoko iš istorijos, iš karo istorijos ir klaidų padarytų istorijoje, bet visuomet yra dalis visuomenės, kuri galbūt lengvabūdiškai žiūri į tos dalykus. Ir čia vėlgi galima prisiminti 300 metų senumo įvykius, kuomet buvusios šiaurės rytų Europos regiono jėgos, tai abiejų tautų respublika ir Švedija, kurios šio karo metu nusilpo, jų šių šalių visuomenės, jos irgi buvo savotiškai susiskaldžiusios. Dalis visuomenės matė ir suprato Rusijos iškilimo pavojų, bet dalis visuomenės tiesiog į tai, galima sakyti, nekreipė dėmesio. Kaip Švedijoje buvo gaji tokia mintis, kad Rusijos iškilimas siejasi tik su Petro I, tuometinio Rusijos valdovo asmenybė, ir kad jam mirus greičiausia Rusija panirtų į suirutę, kokia buvo 17 amžiaus pradžioje, ir ta Rusijos galybė pasibaigs. Abiejų tautų respublikoje taip pat buvo panašaus mąstymo, kad abiejų tautų respublika, nepaisant didelių ekonominių demografinių nuostolių, kuriuos ji patyrė šio karo metu, yra vis dar galingiausia regiono jėga, ir viską, ko reikia, tai yra atlikti nedidelius kosmetinius valstybės valdymo pertvarkymus, ar panaikinti valstybės valdymo tokius nukrypimus, kaip tuometinė kalba buvo sakoma. Ir vėl ši valstybė atgaus turėtą šlovę. Tai visuomenėje visuomet yra žmonių, kurie mato tas geopolitinės lenktis ir mokosi, bet yra ir tų, kurie turbūt nesupranta. Tai tiek trumpai. Aišku. Daktaras Domininkas Burba yra 18 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės šaltinių, dabar ieškau tinkamo žodžio, ekspertas per menkas žodis, žinovas per menkas žodis. Daukantas. Prašau, Domininkai, apie šitą knygą. Labai ačiū. Ir aš reikia pasakyti, kad iš esmės aš suprasdamas taip, kokia situacija yra šiandieninė, tarptautinė, vis dėlto turiu pasakyti ir kitus dalykus, kurie taip pat galbūt yra svarbus mums kaip istorikams, na ir svarbus kaip kūrėjams, nes istorijos rašymas iš dalies yra kažkuria prasme ir literatūros forma. Ne, manau, kad tai nėra visiškas pritempimas. Ką norėjau pasakyti apie gerbiamo Mindaugo Šapokos knygą?
Visų pirma, aš atsimenu, kai dar buvau studentas, dėstytojo frazę, dėstytojo skyriaus frazę, kad Lietuvos istorija dėstymo metu turėtų būti dėstoma per tarptautinę prizmę, lygiai taip pat ir tarptautinė prizmė, jeigu tai yra įmanoma, be abejo, vargu ar atsteku, arba galbūt kokios nors Afrikos karalystės istorija yra jau tiesiogiai susiję su Lietuva, bet jeigu tai yra tie procesai, ypatingai jau naujųjų laikų Europoje, jie yra kažkiek susiję, tai be abejo, kad reikėtų tą prizmę matyti. Ir aš iš tikrųjų žinau vieną tendenciją, kuri jau tęsiasi ne pirmas dešimtmetis ir netgi galiu pasakyti, kad pačioj pradžioj Lietuvos nepriklausomybės laikotarpio 20 amžiaus pabaigoje atrodė, kad lyg ir einama tuo keliu, kad tas spraga būtų užlopita. Tai reiškia visuotinės istorijos darbų vertimas į lietuvių kalbą. Tai iš tikrųjų šis reiškinys, jeigu aš norėčiau pasakyti apie naujųjų laikų istoriją, jeigu taip šnekėtume, 17, 18, 19 amžiaus istoriją, iš tikrųjų tokių knygų yra lietuvių kalba nedaug. Be abejo, kad ieškotume, surastume, Tvaros Lietuvos fondo ten finansuotas keletas publikacijų. Tačiau galbūt ir ne pačios geriausios, gana populiarios, bet Lietuvos istorijos skaitytojas jaučia tą lietuviškos informacijos apie visuotinį istorijos badą. Galbūt ne badą, galbūt ne priteklių. Net ir dabar taip jau laimiai, nelaimiai teko dėstyti tą kursą kaip naujųjų laikų Europos istorija, na, iš tikrųjų reikia konstatuoti, kad paskutiniai vadovėliai apie naujųjų laikų istoriją aukštosios mokyklos rado vadovėlis 1989 metais perleidimas paskutinis. Na, iš tikrųjų daug kas pasikeitė nuo 1989 metų ado vadovėlių informacijos. Taip kad tikrai čia yra žingsnis lietuvių autoriaus siekiant įvesti įvairiausių šalių istoriografiją, tai be abejo, kad tai yra labai sveikintinas, labai konceptualus žingsnis. Tačiau reikia dar ir kitą dalyką pasakyti, kad nepaisant viso to, ką mes girdime, matome ir tos emocijos, kurios mūsų užlieja, reikia pripažinti kitą dalyką, kad gerbimo Mindaugo knyga yra iš esmės objektyvi ir tikrai nėra ten kūriamas kažkoks pritemptas pamokymas šiandieninėms kartoms, kadangi mes suprantame, kad mūsų gyvenime daugybė sąlygų keičiasi. Na, iš tikrųjų labai buvo įdomu skaityti, pamatyti. Kita vertus, reikia pripažinti ir kitą dalyką. Knyga tai vis dėlto apie žiaurų dalyką. Apie karą, apie mirtis, apie marą, vat irgi mes visi su kaukėm sėdime. O tuo metu ir žinome, kad per Lietuvą ir per kitas Europos valstybės vilnijo mirties epidemija, maro epidemija, kad iš tikrųjų yra labai svarbu. Ir aš iš tikrųjų vis tiek neprarandu to šiokio tokio džiaugsmo, kadangi ten man pirmą kartą recenzuoti knygą, tai irgi yra šioks toks mano požiūriu iššūkis, kaip aš su tuo susidorojau, tai jau čia, aišku, klausti
reikėtų autoriaus ir skaitytojų knygos. Šiaip jau iš tikrųjų labai džiaugiuosi, tačiau norėčiau išreikšti tokią viltį, kad šita knyga yra preambulė, tai yra vartai į kitą monografiją, į tą detalų Lietuvos istorijos šiaurės karo metu atskleidimą. Į tuos kariuomenės faktorius, į tuos vėlgi socialinius faktorius, politinius faktorius, tai, ko reikėtų pasitelkti archyvinę medžiagą, kurią be abejo autorius turi. O šiaip ir be abejo, kad sveikinu su knyga jau galbūt jau pavėluotai, tačiau po šito pristatymo nebejotinai, kad ta knyga vėl gaus tam tikrus impulsus. Ir dar tada grįždamas pasakysiu, mano nuomonė, šita knyga labai yra gera studentams dėstymo metu. Čia iš tikrųjų yra lietuviškai, aiškiai, klaustai, iš įvairių perspektyvų objektyviai pateikta istorija. Taip. Galima, aš atsakysiu Dominikui. Dėl to objektyvumo, tai čia labai slidus dalykas, galbūt istorijoje negali būti objektyvios tokios istorijos, nes jeigu būtų objektyvi istorija, tai parašytų vienas istorikas tą darbą ir tas darbas ir būtų, nebūtų to istorijos persvarstymo. Tarp istorikų yra toks neoficialiai priimta tokia nuostata, kad tos sintezės ar apibendrinančios studijos turėtų būti perrašomos maždaug kas 50 metų. Maždaug tokio laikotarpio perspektyvoje atsiranda nauja šaltinių informacija, nauji istorijos darbai ir kiekvienas į tą istorinę apyvartą įvestas šaltinis ar kažkokia monografija keičia tą bendrą vaizdą, kaip ir mozaikoje, jeigu išimsim kelis mozaikos gabalėlius, tai tas bendras vaizdas pasikeistų. Tai ačiū, be abejo, malonu, kad Dominikas galvoja, kad tas darbas mano objektyvus yra, bet aš neapsiimčiau to teikti, nes tas objektyvumas istorijoje gana slidus. Ir dar Dominikas vieną svarbų aspektą palietė, kad iš esmės be abejo, tai yra pirmas bandymas lietuvių kalba pateikti kažkokio platesnio konflikto ar istorinio įvykio tokią sintezę, perspektyvą, bet kalbant konkrečiai apie šiaurės karą, tai tokios sintezės nėra, iš esmės nėra parašyta iki šiol jokia pasaulio kalba. Yra keli bandymai švedų, rusų kalbomis, bet jie daugiau yra pateikti iš tokios nacionalinės perspektyvos. Tai švedų istorikas ten daugiau rašo švedų perspektyvos, o rusų istorikas iš rusiškosios perspektyvos ir pateikia tą tokį daugiau tautinį naratyvą. Mano tikslas rašant šią knygą buvo pateikti, neapsiriboti vien tuo lietuviškojo naratyvo, o pateikti tą konfliktą ir visą geopolitinę situaciją iš įvairių perspektyvų. Tai aš stengiausi tiek padėmesio suteikti ir Lietuvos Lenkijos valstybė, ir Švedijai, ir Rusijai, ir Danijai, kiek tas buvo įmanoma, nesusikoncentruoti, kaip dažnai aš darau kituose darbuose ir kiti lietuviai kolegos istorikai vien į tą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir Lietuvos Lenkijos valstybę, nes ta valstybė neegzistavo kažkokiam politiniam vakume, o buvo jos kaimynai, buvo bendra geopolitinė situacija, į kurią reikia atsižvelgti. Tai buvo vienas iš tų tikslų, kaip tas pavyko. Visi perskaitę gali pasidaryti savo išvadą. O kitas dar
aspektas, kurį norėjau įgyvendinti, kitas tikslas, kurį norėjau įgyvendinti rašydamas knygą, tai skirti vienodą dėmesį įvairiems chronologiniams karo laikotarpiams. Nes jeigu pasižiūrėsime istoriografiją, tai absoliuti istoriografijos dauguma koncentruojasi į ankstyvąjį karo periodą, tai iki garsiojo Poltavos mūšio 1709 metais. O tai antrajai karo pusėje skiriama labai mažai dėmesio, kas atrodytų paradoksas, nes jeigu karas truko 21 metus, o Poltavos mūšis įvyko 1709 metais, tai jis net nežymėjo karo pusiaukelės. Buvo praėjęs 9 metai iš 21 karo metų. Tai irgi vienas iš mano tikslų buvo vienodai sutelkti dėmesį į šios chronologinius periodus. Tai va, gal Deimantas dar. Taip, knygos, kaip Domininkas suformulavo, kad jam rašyti recenziją buvo pirmas gražus iššūkis. Pačioje knygoje yra rašoma apie daugybę iššūkių, geopolitinių ir karo. Puikiai Domininko pastaba, kad tai yra visuotinės istorijos knyga lietuviškai. Bet joje yra ir Lietuvos istorijos, nes, kaip žinia, Šiaurės karas apėmė visą Lietuvos Didžiosios Kunigaikštystės teritoriją. Man štai toks klausimas kilo, kai pagalvojau, šitas Šiaurės karas buvo turbūt bene vienintelis Lietuvos istorijoje, kai Lietuva buvo Rusijos sąjungininkas. Lietuvos ir Lenkijos valstybė buvo Rusijos sąjungininkas. Ar tai tiesiog netipiška buvo? Ne vienintelis kartas. 17 amžiaus pabaigoje buvo sąjunga prieš Turkiją. Bet vis tiek. Bet vienas iš nedaugelio galima pasakyti. Ar tai toks netipiškas atvejis, ar tai tiesiog valdovų, kurie valdė mūsų valstybę, avantiūra politinė buvo? Čia, norint atsakyti šitą klausimą, reiktų pažvelgti į platesnę tą visą rusiškos įtakos augimo Lietuvoje perspektyvą. Ir be abejo valdovo veiksnys buvo taip pat labai svarbus. Tuo metu Lenkijos Lietuvos valdovas buvo Saksonijos kunigaikštis Augustas II, Saksonijoje žinomas kaip Friedrichas Augustas I. Ir nebuvo niekam paslaptis, kad jisai norėjo įvykdyti konstitucinės reformas Lenkijos Lietuvos valstybėje ir sustiprinti karaliaus valdžią. Be abejo, Lenkijos Lietuvos visuomenėje niekas tokių reformų neremė. Ir trumpai tariant, Lenkijos Lietuvos valstybės valdymo principas buvo, kad pilietinės teisės turinti visuomenės dalis, tai bajorija, pati spręstų svarbiausias valstybės problemas, o valdovas tik tais buvo tam tikra valstybės galva su tam tikromis administracinėmis ir pareigūnų skirimo funkcijomis. Taigi bajorija jokiais būdais nebūtų sutikusi paleisti iš savo rankų valstybės valdymo gijų. Ir nors tie konfliktai tarp valdovo ir bajoriškosios visuomenės buvo dažni ir 17 amžiuje, bet 17 amžiaus pabaigoje ir Augusto antrojo valdymo metu tas konfliktas ypatingai pareiškėja ir ilgainiui jisai paralyžuoja visas Lenkijos Lietuvos valstybės viešojo gyvenimo sritis. Ir prasideda dar Didysis Šiaurės karas, kuris taip pat įvelia didelės suirutės. Ir Rusija karo metu sėkmingai didina savo įtaką Lenkijos ir Lietuvos visuomenėje, visų pirma dėl to, kad jinai dedasi bajoriškųjų laisvių gynėja. Tai yra konstitucinės Lenkijos Lietuvos valstybės santvarkos sergėtoja prieš valdovo absoliutizmą. Ir tas Rusijos kaip konstitucinės abiejų tautų respublikos santvarkos sergėtojos
vaidmuo, jisai tinka Lietuvos ir Lenkijos bajorijai ir jie priima tokią Rusijos poziciją. Ir mano galva, jie tą Rusijos poziciją priėmė dėl to, nes tiesiog nebuvo kito pasirinkimo. Jeigu pasižiūrėjus į to meto Lenkijos Lietuvos kaimynės ir visa geopolitinė situacija, tai Rusija buvo toks kaip ir, galima sakyti, kaip ir draugiškiausia mūsų kaimynė. Galima apžvelgti trumpai tas Lenkijos ir Lietuvos kaimynės. Tai buvo Švedija, su kuria tuo metu vyko karas, buvo Brandenburgas Prūsija, o Brandenburgo elektorius 1701 metais pats save karūnavo karaliumi Prūsijoje ir 17 amžiaus antroje pusėje jis gana brutaliai susidorojo su sovietinės bajorijos nepriklausomybė, tai Brandenburgo Prūsijos parama iš karto Lenkijos Lietuvos bajorijos buvo atmesta, nes buvo puikus pavyzdys, kaip to šalies valdovas susidoroja su vietinė bajorija, tai nebuvo galimybių, kad Brandenburgas Prūsija galėtų imtis to bajorijos laisvių gynėjos vaidmens abiejų tautų respublikoje. Kiti kaimynai buvo Austrija, bet Austrija tuo metu užimta nuolatiniais karais su Turkija, taip pat vyksta ilgas karas su Prancūzija. Ir kitas kaimynas Turkija, kuris savo ruoštų kariauja su minėta Austrija, su Venecija. Tai iš tų visų kaimynų Rusija kaip ir buvo toks pats neutraliausias turbūt ir priimtiniausias toks kaimynas. Ir nereikia pamiršti, kad Rusija, Lietuvos didžioji kunigaikštystė turėjo labai ilgą sieną su Rusija ir ilgą diplomatinių tų kontaktų tokią tradiciją nuo pat 15 amžiaus pabaigos. Rusija turėjo savo šnipų tinklą Lietuvoje, puikiai veikė jos ambasada. Rusija buvo puikiai informuota apie nuotaikas Lenkijos Lietuvos valstybėje. Tai tie kontaktai, žinant tų laikų komunikaciją, kuomet laiškas iš Vilniaus iki Maskvos galėjo eiti porą savaičių, tai žinant to laikmečio komunikaciją, Rusija buvo pakankamai gerai informuota ir tie ryšiai tarp abiejų valstybių buvo pakankamai intensyvus, todėl nestebina, kad Rusijai pavyko tą savo įtaką padidinti karo metu. Be abejo, kaip jau buvau užsiminęs pradžioje, kad tas Rusijos pavojus nebuvo įvertintas tiesiog. Dalis visuomenės galbūt ir matė tą pavojų, to Rusijos įtakos didėjimo, bet kita dalis visuomenės tiesiog nenorėjo matyti arba buvo neįgalus tai matyti, o visa tai pasibaigė 18 amžiaus pabaigoje padalijimais valstybės. Dabar iš dabartinių pozicijų žiūrint yra labai lengva kaltinti to meto visuomenę, kad jie buvo tokie trumparegiški, kuomet žinome, kaip viskas pasibaigė, bet visą laiką reikia žiūrėti iš to laikmečio visuomenės perspektyvos, kokią jie turėjo informaciją ir ką jie matė. Tai galima teikti, kad svarbiausias dalykas jiems buvo tos Lenkijos Lietuvos valstybės konstitucinės sąrangos išsaugojimas, o kas jį gina, ar Rusija, ar Švedija, tai turbūt jiem nelabai rūpėjo, ir kadangi tie santykiai su Rusija buvo seni ir pakankamai intensyvūs Rusijai ir pavyko padidinti savo įtaką. Taip, ir aš kaip tik reaguodamas į tai ir į tą klausimą, ar tikrai jau pats esate toksai objektyvus, tai aš ir tą ir norėjau pasakyti, kad žiūrėjimas iš to meto žmonių pozicijos, įsijautimas į jų kailį, o ne žiūrėjimas iš 20 ar 21 amžiaus žmonių pozicijos, kas yra, na, galbūt kažkokių pasvarstymų rezultatas gali būti, bet ir net ir galiu pasakyti, jeigu
Nežinau, ar tai būtų iš viso įmanoma, bet jeigu Švedija būtų laimėjus, niekas nežino, ar tas padalinimas nebūtų anksčiau netgi atsitikęs. Nes vis tiek būtų ten vykę reformos ir galbūt tas būtų dar labiau paskatinęs Rusijos imperijos augimą ir galybę. Mes šito negalime dabar pasakyti, nors labai galbūt norite sakyti, kad geriau vis tiek vakarų valstybė, bet tai nėra istorija. Bet Švedija nelaimėjo. Šiaurės karas yra pirma Rusijos invazija į Europą, realiai. Lygiai prieš 40 metų Ronaldas Reiganas paleido į pasaulį metaforą, kad Rusija yra blogio imperija. Šiaurės karo metu Rusija tampa imperija. Bet kiek Mindaugai puikiai išmanai 18 amžių. Ar tais laikais Rusijai būtų galima pritaikyti blogio jau imperijos bent užuomazgų apibūdinimą? Toks provokuojantis klausimas. Kiek tai stovės? Turbūt ne, aš manau. Žiūrint iš tokios kasdienybės perspektyvos, ta karyba 18 amžiaus pradžioje visą laiką siejosi su kažkokiu tais kontribucijų ten rinkimu, gyventojų skriaudimu, žudimu, plėšimu. Tai šaltiniuose turim informaciją, kad Lietuvoje buvo tokia nuomonė, kad rusai, kad ir kaip viską plėšia, kad ir, esu radęs net tokį pasakymą, kad nors ir persirengė vakarietiškomis uniformomis, bet išlaikė senuosius maskoliškus įpročius, tai yra viską plėšti, vokti. Bet net nors ir buvo stebimi tie Rusijos kariuomenės plėšikavimai, bet vis tiek buvo tokia nuomonė, kad rusai elgiasi geriau negu švedai, negu Švedijos kariuomenė. Tai čia iš tos kasdienybiškos, praktiškos pusės. O žiūrint iš aukštesnio lygmenio, tai tas Rusijos, tuometinės Rusijos valstybės valdantysis elitas, jisai stengiasi supanašėti, būti panašus į vakarų valstybių tą valdantį elitą. Ir nemanau, kad kažkuo labai daug kažkokių didelių skirtumų buvo. Aišku, vakarų Europoje ta nuomonė apie Rusijos valstybę buvo vienareikšmiškai neigiama. Pavyzdžiui, Švedijos karalius, tuometinis Karolis XII, yra pasakęs, kad aš geriau būsiu neturtingiausių valstiečių Švedijoje negu didikų Rusijoje, nes dėl caro patvaldystės tie didikai Rusijoje neturi absoliučiai jokių teisių. Valstietis Švedijoje, dalis valstiečių Švedijoje buvo laisvi ir ten iš esmės nebuvo baudžiavos, tai Švedijoje valstiečiai turėjo netgi daugiau tų politinių teisių vietinių bendruomenių valdyme negu kartais turtingiausi žmonės Rusijoje. Tai taip, tas vaizdas toks dviprasmiškas, bet nemanau, kad galima tuo metu Rusiją tam pavadinti tą blogio imperiją. Galbūt tas čia būtų toks pavyzdys, kad šių dienų tie epitetai, kuriuos galima priskirti Rusijoje, mes priskirtume tai Rusijai, kuri buvo prieš 300 metų. Tai būtų pavyzdys to tokio istorinio, galbūt šiek tiek anachronizmo. Viskas turbūt taip vystėsi po truputėlį. Ir Rusija netapo blogio imperija per vieną dieną ar per vienerius metus. Taip, karas įdomų pavadinimą turi, šiaurės karas. Karai vadinami kažkaip, istorijoje tokių daug. Skersvės dvelkiančių karų, kaip šaltasis, žiemos, čia šiaurės karas.
Kieno tai yra sugalvotas pavadinimas? Ar Šiaurės karo laikmečio žmonės kažkaip įvardino tą karą, kuris vyksta, ar suvokė jį kaip sisteminį karą? Ar tai jau vėliau istorikų sukurtas apibūdinimas? Vėlesnis apibūdinimas. Kiek dabar bandau prisiminti, tai šaltiniuose tiesiog yra šis karas vadinamas kaip švedų karas, Voina Švedska, pavyzdžiui. Galbūt švediškose šaltiniuose ir šis terminas Nordiska Kriget, šiaurės karas 18 amžiuje galbūt ir atsiranda ir turbūt iš Švedijos kyla šitas pavadinimas, bet kas įdomu apie šį pavadinimą, pats Deimantai, kelis kartus sakė Šiaurės karas, mes su Domininku kelis kartus sakėm Didysis Šiaurės karas, tai tų karų Šiaurėje yra buvę tiek daug, kad tiesiog istorikai nesutarė nei dėl jų pavadinimų, nei dėl jų numeracijos. Tai čia gal mano toks bandymas lietuviškai istoriografijai pasiūlyti tą terminą, nes iki šiol daugiau karas vykęs 18 amžiaus pradžioje buvo vadinamas tiesiog Šiaurės karu. Kai tuo tarpu švediškoje, rusiškoje, lenkiškoje istoriografijoje dominuoja tas terminas Didysis Šiaurės karas. Gal tai yra dėl to, kad nebeįmanoma istorijos rašyti Levo Tolstojaus dvasioje karas ir taika Lietuvos didžiojoj kunigaikštystėj. Reiktų rašyti tiesiog karas ir karas Lietuvos didžiojoj kunigaikštystėj. Kažkuria prasme. Tai. Nuolat ir buvo kariaujama, iš tikrųjų. Bet po šio karo buvo tam tikras jau taikos laikotarpis. Atmetus kelis metus tą vadinamą į Lenkijos įpėdinystės karą 1733-ais. 34 metais, kai Rusijos kariuomenė čia eilinį kartą buvo įžengusi, po to iš esmės iki pat padalijimų, iki pat Baro konfederacijos, maždaug 30-40 metų toks taikos laikotarpis. Gal kas nors norėtumėte iš auditorijos paklausyti? Tikrai, tikiu, kad yra klausimų. Prašau. Labą dieną. Malonu. Tai šitą man iš tikrųjų Šiaurės karo ir jo kontekstų iš tikrųjų man yra labai įdomi. Ir man toks klausimas yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tas politinis kontekstas to laiko tarp, tai yra Valkininkų konfederacija, karas su sapiegomis ir panašiai. Kiek jis paliečiama šitoje knygoje? Na, pakankamai, kaip pasakyti, nėra, kad labai didelis dėmesys skiriamas. Šie konkrečiai klausimai tiek Valkininkų konfederacija, tiek tas Lietuvos vidaus karas yra pakankamai plačiai aptartas istoriografijoje, tai aš tiesiog pristatau tos istoriografijos išvadas. Tai nėra, kad aš skirčiau didelį dėmesį šiems dalykams. Bet be abejo, jie yra svarbus taip pačiai karo genezijai, nes be Lietuvos to vidaus karo, kaip ir tos galbūt Švedijos kariuomenės invazijos į Lietuvą nebūtų buvę, nes tas Lietuvos vidaus karas duoda švedams pretekstą įsikišti į Lietuvos vidaus karą, paremti vieną iš kariaujančių pusių ir taip suteikia švedams priežastį įžengti į Lietuvos teritoriją, Švedijos kariuomenį įžengti. Taip, ir sekundėlė, ir tai nėra, žinokit, knygos trūkumas, nes knyga vis tiek orientuota į tarptautinių santykių analizę to laikmečio, o tai, ką jūs klausėte, tai belieka tik tais sujungti su Domininko palinkėjimu ir mūsų viltėjim, kad Mindaugas, pakeldamas archyvinius šaltinius, padarys apie Lietuvą Šiaurės karo metu. Nes šitoje monografijoje Lietuvos reikia tiesiog ieškoti toje knygoje ir jos ten tikrai yra. Prašau.
Atsižvelgiant į jūsų knygos pavadinimo, ten tą apačioje paliktą paraštę, karas pakeitęs modernę Europą, ar jums neatrodo, kad šitas didysis šiaurės karas vis tik tai Europos kontekstu, Europos mastu vis tik tai liko karo dėl Ispanijos paveldėjimo šešėlyje, kad jis taip ir buvo kažkur tai pakraščiuose, o va tas tikrasis europinis karas tai va buvo tas dėl Ispanijos paveldėjimo. Ačiū. Na, iš tikrųjų nemanau, nes galbūt toks įspūdis gali susidaryti, nagrinėjant istorikų darbus, bet visų pirma dėl to, kad tas Ispanijos įpėdinystės karas sulaukęs kur kas didesnio dėmesio istoriografijoje. Kaip ir sakiau, iš esmės nėra tokios parašytos didžiojo šiaurės karo sintezės. Ir jis iš tikrųjų yra nublankęs prieš Ispanijos įpėdinystės karą. Bet jeigu pasižiūrėsime į tiek vieno, tiek kito karo tas geopolitinės išdavas, ką tas karas pakeitė, tai Ispanijos įpėdinystės kare iš esmės kažkokių didelių geopolitinių slinkčių vakarų Europoje nelabai buvo. Taip, ten Ispanijos ta imperija buvo šiek tiek padalyta, ten dalis teko Habsburgams, ten Prancūzijos Burbonų dinastijos karalius atsisėdo į Ispanijos sostą, šiek tiek ten Šiaurės Amerikoje teritorijų dalybų vyko, bet tokios didelės geopolitinės linkties kaip Šiaurės Rytų Europoje, kur karas pasibaigė abiejų tautų Respublikos nuopoliu ir Švedijos imperijos nuopoliu ir visą tą šių valstybių galę perėmė Rusija, tai vakarų Europoje to nebuvo. Tai mano nuomonė, kad šis karas yra šiek tiek neįvertintas Ispanijos įpėdinystės karo kontekste. Ar dar būtų klausimų? Tada aš vis dėlto norėčiau paklausti. Na, dar atsimenu, kaip skaičiau Dundulio Broniaus darbą ir jisai galbūt tai ir nebuvo labai lengvai pasakoma frazė, bet tais laikais jisai parašė, kad na, atsiskleidė Karolio 12 kaip karvedžio genijus. Ar galima pasakyti, kad jisai buvo karo genijus, nepaisant to, kad na, kaip ir pralaimėjo tą karą ir sulaukė savo šalyje ne pačios geriausios nuomonės ir dar kitas dalykas. Ir kaip šiandien Švedijos istoriografijoje, Švedijos visuomenėje jis vertinamas yra. Tai tas dviejopas toks vertinimas yra. Yra romantizuotas vertinimas iš dalies išlikęs, bet yra ir kritiškas vertinimas. Ta tokį Karolio, kaip karo genijaus įvaizdį suformavo pirmo pasaulinio karo metu Rusijoje išleistas, atsiprašau, Švedijoje išleistas toks keturių tomų veikalas pavadinimu Karolis 12 karo lauke. Tai tas leidinys buvo paruoštas Švedijos kariuomenės generalinio štabo istorikų karininkų, kurie iš esmės atstovavo tai tokiai radikaliai šiek tiek politikai, kad Švedija turėtų stoti į pirmąjį pasaulinį karą prieš Rusiją ir atsiimti Rytų Pabaltijį. Tai iš esmės tie karininkai atstovavo tai minčiai ir Karolis 12 jiems labai tiko, tai ten jis tam veikale pavaizduotas kaip pats didžiausias karo taktikos genijus, kuris gyvenęs yra nuo antikos laikų. Tai ir Bronius Dundulis šiek tiek, manau, perėmė tą naratyvą, nes jeigu pasižiūrėjus išnašas jo knygos Švedų feodalai įsiveržimas į Lietuvą, tai jis naudoja tą knygą. O dabartinė Švedija, tai tas toks dviprasmiškas naratyvas yra išlikęs. Vieni vertina teigiamai, kiti neigiamai. Iš tikrųjų, dar galima pasakyti, kad paskutiniu metu Švedijos istoriografijoje jau jie daugiau, Karolis 12 nueina į antrąjį planą. Daugiau stengiamasi atsakyti
į klausimą ne, kuris karaliaus sprendimas lėmė tą Švedijos valstybės, Švedijos imperijos žlugimą ir griūtį, bet kaip Švedijai su gana ribotais resursais pavyko tęsti karą net 21 metus prieš Rusiją. Tai pagrindinis klausimas gvildenamas dabar yra šis, karaliaus asmenybė šiek tiek yra pasitraukusi į antrąjį planą.